Taip ir netapusi gražulienė, Birutė moka džiaugtis gyvenimu. Ir sako, dabar jau žino, ką darytų kitaip. Jeigu atsuktumėt laiką atgal, būtumėt pardavusi jam sugedusią žuvį, kad daugiau niekada prie jūsų neprisartintų? Daužyčiau jo leksus. Kita tema. Meilės skyrybos sunki liga vyro kerštas, bet aš stipri, sako Marijampolėje kosmetologė dirbanti Gerda. Ir praveiks. Dėl viso to aš esu juodinama, kaltinama, šmeižiama ir... Prieš srovę rytoj 19.30.